Tęsime laidą. Pentagonas patvirtino turintis duomenų rodančių, kad Rusija planuoja inscenizuoti ukrainiečių pajėgų išpuolį ir būtent siekdama įgyti pretekstą įsiveržti į Ukrainą. Tad šią temą aptarsime su užsienio naujienų redaktore Jolanta Paškevičiūte. Labą dieną. Labą dieną. Taip, Pentagonas iš karto paskelbė, kad neskelbs tiesioginių įrodymų, bet nedalį informacijos jis paskelbė, tai kokie jie. Na ir ne tik tai Pentagonas, bet ir valstybės departamentas. Iš pradžių informaciją paskelbė laikraščiai New York Times ir Washington Post, o po to ją patvirtino ir Pentagonas, ir valstybės departamentas. Na, informacija tokia, kad Rusija rengia tokį, na, propagandinį filmą apie neva Ukrainos pajėgų išpolio, ar tai Rusijos teritorijoje, arba Donbase separatistų valdomame padarinius, su raudančiais žmonėmis, su aukomis, su sugriautais pastatais. Ir neva tai turėtų būti, na, kaip ir pretekstas, pradėti Rusijos, naują Rusijos agresiją prieš Ukrainą. Kita vertus, kaip pranešama, kad neturima, na, tiksliau nepateikta, iš kur yra ta informacija ir iš kur, sakykime, na, kokiais įkalčiais ar kokiais duomenimis remiamasi. Tiesiog paprasčiausiai valstybės departamento atstovas pasakė, patikėkite mumis. Ir jisai priminė, aišku, žurnalistai bandė išsiklausti, o iš kur yra ta informacija ir kokiu pagrindu tai yra pranešama, tačiau jisai pasakė, kad priminė ir žurnalistų teisę, kad teisę neatskleisti informacijos šaltinių, nes aišku, kai yra žvalgybos duomenys, tuomet tikriausiai ne viską galima ir pranešti. Kita vertus, tai patvirtino ne tik tai valstybės departamentas ir Pentagonas, patvirtino ir Britų užsienio reikalų ministrė, ir Britanija taip pat studijavo savo žvalgybos informaciją ir taip pat patvirtino, kad gali būti rengiamas toks pretekstas, kad neva žmonės filmai, nu kaip jį daugiau pavadinti, jau yra surinkti, kad diriguoja tai režisūra yra Rusijos specialiųjų tarnybų ir kad pasirengimas neva jau artėjo prie pabaigos ir kad žuvusieji gali būti tikri, naukos gali būti tikras ir kad gali būti, kad bus naudojami, na, Ukrainos armijos ir jos sąjungininkų naudojami ginklai ir netgi neseniai įsigyti Ukrainos turkiškiai, na, bepiločiai. Tačiau kita vertus, tai yra labai retai skelbiama informacija. Tokia informacija reikia pabrėžti. Ir vadinasi, kad iš tikrųjų yra didelis poreikis ją paskelbti ir tai yra daroma tam, kad būtų užkirstas Rusijai kelias, tam, kad pagaliau Kremlius suvoktų, kad jo žingsniai ir jo planai yra stebimi ir kad jie yra tikrai aiškus. Bet jeigu Pentagonas sako, na, tikrai patikėkit, bet pasaulis žinodamas Rusijos ir Maskvos metodus, na, jie gal ir nebejoja tuo, bet kokiu atveju. Be abejo, kita vertus, iš tikrųjų yra tokia, na, tai gali būti sekos tiesiog dalis, nes neatsitiktinai dūmai pateiktas projektas pripažinti separatistinės Donecko ir Luhansko respublikas. Ir štai toks surežisuotas išpolis gali būti neva Ukrainos atsakymas, Ukrainos reakcija į tai, kad Maskva pripažintų separatistų darinius. Na, pasirodžius tokiam video be tokiam filmukui, separatistai, aišku, lyderiai jų paprašytų, na, Rusijos apsaugos, na, ir tai galėtų būti pagaliau kaip iš tikrųjų, na, toks postumis pradėti tą invaziją, pagaliau panaudoti tuos 100 000 karių, kurie yra sutelkti Ukrainos pasienyje. Ir kaip yra pranešama, kad jau anksčiau Baltieji rūmai perspėjo, kad į Ukrainą yra tikrai pasiūstos ir diversantų grupės, ir kurios yra apmokytos ir gatvių mūšiams, ir taip pat naudoti sprogmenis. Be to, tai gali būti kompleksinės pastangos, nes neseniai buvo pranešta, šią savaitę mes taip pat pranešėme, kad štai Ukrainoje yra sulaikyta tokia, na, diversantai asmenys, kurie yra atvykę, na, kurstyti tokias žmonių neramumus, žmonių nepasitenkinimą, neva, kad parodytų, jog, na, Ukraina yra nepatenkinta, sakykime, na, dabartinė valdžia, prezidentu Zelenskio ir, sakykime, vyriausybė ir kitomis valdžios institucijomis. Kokia Rusijos reakcija? Na, Rusijos reakcija, aš nežinau, tokia kaip ir visada šiuo atveju, jinai sako, jog tai yra, na,
suklastotą informaciją, jog tai yra nesąmonė, bet man atrodo, kad rusai netrukus gali prieiti ir prie to, jog sakys, kad netiesa, jog jos, kad Ukrainos pasienyje yra 100 000 karių. Kita vertus, tai galima, prisiminkime ir dar vieną faktą apie tai, kad jau ne pirmas kartas, kai yra skelbiama iš tikrųjų slapta žvalgybos informacija viešinama, ta neseniai padarė Britanija, kuri taip pat labai imasi tokių žingsnių, kai jinai paskelbė, jog Rusija rengiasi pasodinti Kijevą savo marionetinę vyriausybę. Ir iš tikrųjų, turint galvoje, kad tokia labai retai pasitaikanti viešinimas ir įdomu yra tai, kad sakykime, Britų žvalgyba naudoja 7 formuluotės, kuriomis yra skelbiama arba jinai pati pateikia informaciją savo šalies institucijomis ar pagaliau pateikia tam, kam jie reikia. Ir mums labai gerai yra žinoma ta formuluotė highly likely, kurią kartojo Teresa May. Taip pat, sakykime, skripalių nuodijimo atveju. Ir štai, sakykime, skelbdama, kad turi žinių, kad Rusija rengiasi pasodinti Kijevę savo marionetinę vyriausybę, Britanija panaudojo visiškai naują formuluotę, kurio nėra nei viena iš tų 7, kurie paprastai naudoja Britų žvalgyba, nors tai buvo sakoma, jog tai yra Britų žvalgybos informacija, kad štai mes turime informacijos, jog gali būti toks žingsnis Maskva gali žengti. Žodžiu, yra labai daug tokių visokių susietinų dalykų. Kita vertus, atkreipiamas dėmesys ir padėtis labai lyginama su 14-15 metais. Su Krymo aneksija ir pagaliau su Rusijos agresija, Rusijos remiamų, sakykime, separatistų veikla Ukrainos rytuose. Ir tie veiksmai prasidėjo netikėtai. Kita vertus, nebuvo tokio akivaizdaus pajėgų telkimo iš ankstinio prie Ukrainos, sakykime, Rusijos pajėgų telkimo prie Ukrainos pasienio ar panašiai. Ir analitikai sako, kad galimas dalykas, kad kuo ilgiau Rusija tempia gumą, tuo yra mažesnė tokio realaus įsiveržimo galimybė. Na, reikia tikėti šito. Taip, pasižiūrėsim. Ačiū Jums, užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė.